Mauseri, jūs neteikėt paraiškos gauti finansavimą moksliniam tyrimui? Ne. O kokiems tyrimams? Kažkas kūrė naują kraną, kažkas kūrė papūgą robotą. Aš irgi pateikiau paraišką. Nu ir ką jūs čia bandot sukurti? Akinius, pro kuriuos kaip tu žiūri į žmogų, tai matai jį nuogą. Aš dar vaikystėje girdėjau, kad būdavo tokių akinių su klasiokais, svajodavom, kad klasiokės apžiūrėtume. Tai aš ir sakau, žymiai daugiau naudos negu už roboto papūgų už 1,5 milijono eurų. Geras čia kabinetas. Apie jį net knygos rašomos, dėja, aš čia jau nebeilgam. Nebejoju, kad mano darbas čia baigsis anksčiau, negu baigsis karantinas. Gal jau pradėt daiktus krautis? Nėra upo. Radijau, geriau tu man pasakyk, kas dedasi šalyje. Labą dieną. Kalba radijas, suprantama. Žinios. Lietuviai vis dar masiškai serga COVID-u. Naujos vyriausybės vis dar nėra. O premjeras Skvernelis vis dar nesikrauna daiktų iš kabineto. Tu man geriau papasakok tai, ko aš nežinau. Mažai kas žino, bet populiarus namų augintinis papūga, gal papūga, ne, nesvarbu, ara, lesa ne tik vaisius, daržovės, bet ir mėsą. Nu jau apie papūgas ar papūgas, tai aš tikrai nieko nenoriu girdėti. Labą dieną, premjera, aš dėl investicijų galima? Žinoma, investitoriai mus visada domina. Mus irgi, tai investuosite. Nesupratau. Verslo paramos agentūra dalina pinigus inovatyvioms idėjoms. Mūsų įmonė kaip tik pristatė tokią idėją. Dabar reikia, kad valstybė skirtų 1,5 milijono, tai yra 1,6. Taip, girdėjau, kad mes per valandą išdalinom 20 milijonų. Nesuprantu, kodėl mes to nepadarėm prieš rinkimus. Ir kokia jūsų idėja? Papūga. Nesupratau. Papūga. Papūga jūsų idėja. Ir tam reikia 1,5 milijono eurų. 1,6, jeigu jau taip tiksliai. Kodėl tiek daug? Oi, pamiršau paminėti. Tai būtų interaktyvus animatroninis dirbtinio intelekto robotas papūga. O, nu tai tada viskas aišku, tai nuo to reikėjo pradėti. O ką tai reiškia? Įsivaizduokite. Papūga. Nu, ne mano mėgstamiausias paukštis, bet pabandysiu. O dabar įsivaizduokite, kad šitas paukštis gali kalbėti, pasakoti naujienas, dainuoti. Pala. Pasakoti naujienas, dainuoti, bet šitą taigi gali paprasčiausias radijas. Bet radijas neturi plunksno ir snapo, o interaktyvus animatroninis dirbtinio intelekto robotas papūga turės. Ir kaip jūs jį sukursite? Pasinaudosime genialiais Popovo ir Markonio išradimais. Bet Popovas ir Markonis išrado būtent radiją. O mes jį patobulinsime. Apklijuosime spalvotomis plunksnomis. Čia bus galva, o čia bus snapas, būtinai snapas. Tada pasididinamosi į narvelį ir robotas papūga kalba. Ir tam reikia 1,5 milijono? 1,6. Kodėl taip brangiai? Plunksnos labai brangios ir snapai. Snapai. Taip, ir kaipgi papūga be snapo. Snapas būtinai turi būti ir, aišku, ekologiškas. Pabandysiu gyvai pademonstruoti. Ei, stop, aš čia tikrai neketinu plunksnų apsikeišyt, kaip prie Rio de Janeiro parade. Pats kiškis tas plunksnas, žinai. Radijas teisus. Be to, jis man labiau patinka be plunksnų. Lengviau rankinėlės, sukėt. Nu, aš suprantu. Duot 1,5 milijono keliukų išasfaltuot, kurio per dieną važiuoja viena mašina, tai... Nu, bet 1,5 milijono radijui su plunksnom.
Net aš tiek įžulumo neturiu. 1,6 milijono, jeigu ką. Na, tai jūsų papūga mokės skraidyti. Ne, bet galime sukurti aviacinį modelį už kitus 1,6 milijono. Nu, jau tada geriau gyva papūga ar papūga, nesvarbu. Žinot, kad ara lesa ne tik vaisius, daržovės, bet ir mėsa. O papūga robotas galėtų pakartoti viską, ką pasakė žmogus, kaip tikra papūga. Va, jūs pasakote, o papūga robotas viską tiksliai atkartoja taip, kaip jūs pasakote. Tai jūs ką siūlot sukurti diktofoną su plunksnom? Ir snapu? Ne, ne. Ačiū, mūsų nedomina šitą... Projektas šitas nedomina. Su plunksnom gerai atrodo tik tai tikra papūga. Ir cicino šokėjos. Bet maniškė mokės pati ištrinti balso įrašus. Pa. Tu čia rimtai? Ir ką? Dėl to niekas nekaltas? Pati papūga. Pep. Ištrinė, ką? Kaltinkit dirbtinį intelektą? O čia tai įdomu, šitas daiktas galėtų būti naudingas. Tai ko anksčiau nesukūrėt? Anksčiau, va tai va, nesiūlėte 1,6 milijono taip iš oro. Tai palikit dokumentus, aš pastudijuosiu. Gerai, premjere, tai lauksime pinigėlių laimingai. Laimingai. Ką manai, radijau? Kam ta papūga robotas? Užtektų balandžio su tranzistoriumi. Ne, sarkazm FM. Išjungiu tave. Visada norėjau radijo, kuris kalbėtų tik tai, ką aš noriu. Turbūt reiks skirt paramą.